Sveiki, sveiki. Ačiū, kad stebit mano kanalą ir prenumeruojat, ačiū, kad spaudžiat patiktuką, ačiū, kad komentuojat, kuo nudžiugins mūsų rytojus. Pasakysiu aš jums greitai. Va, išsirinkit, kaip jūs mėgstat ir kada norit. Jeigu tai, ką aš jums pasakau, jums nepatinka, jūs galite imti ir išsirinkti tą, kuri patinka. Puikiausiai galioja, puikiausiai veikia. Tik tai reikia išgirsti apie tai. Tai va, čia turbūt, ką tik pasakiau, ir ta korta, kuri galbūt jums nepatiks, tada imkit kitą. Šita korta sako, kad jūs kažkuo nepatenkinti. Ėmė ir atsitiko kažkas ne taip, kaip jūs norėjot. Tai visai nereiškia, kad tai kažkas blogai, kad tai neteisinga. Jūs tiesiog tikėjotės kito varianto. Arba ėmėt ir netyčia užkliudė tas kortas ir išliejot, kas ten buvo. Nežinau, ką jūs. Bet jūs dar turit už nugaros dvi kaip aš pasakiau, kortas. Ne kortas, o taures. Ar liežuvis susipynė, ar mintys. Na, atsiprašau. Parvirto 3 taurės, įsiliejo kažkas, kas ten buvo, ir jūs galbūt nuliūdot. O gal jūs jau buvot liūdni anksčiau. Bet jūs turi dar 2 taures, kurios yra pilnos, jūs dabar nematot už nugaros. Ir kai atsigręšit, pamatysit. Ir iš viso, kai jūs susikaupsit ir pagalvosit, arba atsipalaiduosit ir pajausit, tai jūs suprasit, kad tai, kas atsitiko, visai jokia bėda. Kad iš viso tai niekaip jums nesutrukdys, kad tai niekam nesutrukdys ir kad tai viskas vyksta taip, kaip reikia. Jums bus labai įdomi diena, jūs turėsit šiek tiek savo dėmesį sutelkti kitur. Iš tos vietos, kuri jums nelabai patiko, truputėlį pakreipt žvilgsnį ir pamatyt situaciją kitą. Na, tiesiog šalia tos, kuri jums nepatinka, pažiūrit kitur ir ten jums patinka. Tai labai įdomi diena, tai lavins jūsų intuiciją, tai lavins jūsų dėmesį ir galų gale pamatysit, kad jums tai patiks. Arba išsirinkit kitą kortą. Pavyzdžiui, šitą kortą. Kas čia išsirinko šitą? Tai gavo, tai tiesiog puiki korta. Tai ne vien tik meilė, jau tai, kad spindinti meilė jūs lydi. Tai dar ne viskas. Jūs turit, nors kitą kartą užtenka ir to, iš viso meilė tokia galinga jėga, kad jinai viską suteikia, viską perdažo kitom spalvom, pagyvina gyvenimą, suteikia energijos, suteikia įkvėpimo. Ir jeigu jūs rytoj įsimylėsit, tai bus puiku, tai bus nuostabu. Bet jeigu jūs ir neįsimylėsit netyčia, jeigu jūsų meilė neužeis pro duris ir nesušvytės jums akise, tai vis tiek tai puiki diena, nes jūs rasit visur palaikymą, visur draugystę. Visur, kur jūs ateisit, būsit laukiami ir mylimi. Jūs neliksit vieni, jūs visada lydės kažkoks mielas žmogus, mielas partneris, bendradarbis, su kuriuo jūs darot projektą, ar kolega, ar koks klientas, ar koks darbdavys. Jūs visur sutiksit palaikymą, draugystę, meilę ir taip visą dieną. Puiki diena. Va, o šitas karalius, žinokit, jis yra tas baliaus karalius. Tas, kuris užeina į salę ir visi, ir visos atkreipia į jį dėmesį, ir visi nori pasisveikinti, ir visi nori išgirsti jo balsą.
ir visi nori išgirsti jo patarimą, nori su juo pasisveikinti, nori pranešti jam komplimentų. Jūs rytoj tas karalius. Jūs rytoj dėmesio centre, jūs rytoj visuomenės pažiba, jūs rytoj vakarėlio siela. Jūs rytoj turėsit tokį pasisekimą, tokį žaismingą pasisekimą. Jum tiesiog apsvaigs galva. Puikiai jum ateina diena, tik nepamirškit to pastebėti, neužeikit į dieną kokie nors pikti ar nepatenkinti. Jūs žinokit, šitą puikiai dieną, jūs jai turit šypsotis jau iš pat ryto ir už tą šypseną gausit daugybę šypsenų ir kito populiarumo. Va, o šita korta jums sako, kad jūs jau matot jau savo plano įsipildymą, įsivykdymą, įsigaliojimą. Jūs jau matot horizontus šviesius ir jūs matot laivą, į kurį jau lipsit ir keliausit kaip tik ten. Kaip tik ten, kur jau jūs sugalvojot, kur jums viskas sekasi, kur jūs jau tą energiją turit iš karto. Jau jūs viskam pasiruošę, jūs viską suskaičiavę, apskaičiavę ir dabar šita korta iš viso yra daugiau tokio dalykinio verslo, kažkokio išmintingo sprendimo korta. Čia nėra kalbos apie meilę, apie fantazijas, apie kažką tai tokio ten svajingo. Tai konkrečios veiklos korta, sėkmingos veiklos, apgalvotos, apruoštos, suruoštos veiklos korta. Na ir sėkmės jum šitam kely.